JAV sausumos pajėgos arba US Army pasirašė kontraktą su šalies kompanija General Atomics Electromagnetic Systems arba GAEMS dėl itin galingo 300 kW lazerinio ginklo prototipo sukūrimo. Prie jo kūrimo taip pat prisidės ir kompanija Boeing. Kaip skelbiama, ginklas bus naudojamas prieš dronus ir įvairias raketas. Savo ruoštų dėl kito lazerinio ginklo kūrimo kontraktas buvo pasirašytas ir su kompanija General Dynamics. Pastaroji kurs lazerinę oro gynybos sistemą montuojama Stryker šarvuočių bazėje ir naudojama trumpojo nuotolio oro gynybos sistemose SHORAD.